Sveiki, esu Šarūnas Žukauskas, Arenos apsaugos vadovas ir šiandien jums papasakosiu apie Arenos apsaugos darbą. Sveiki. Atvažiuoja fanai Klaipėdos. Jie turi užeiti pro šoninės duris ir detali patikra, dėl to, kad čia yra aktyvūs fanai ir visko gali būti. Būtinai reikia pastebėti, kada jie ateina, reiškia, iki durų ir tada juos pakviesti, kad užeitų į vidų. Susitikrinat, einate į 115 sektorių kartu su jais, 2 viršų, 2 apačioj ir pats vienas prisižiūri. Ir po varžybų būtinai nepamiršti visus išlydėti iki lauko. Sirgaliai, reiškia, prieš užeinant ir skanuojant bilietus turniketų pagalba, tikrinami apsaugos prie įėjimų. Tai pagrindė būna tikrinimas rankom. Turim bilietų skanavimo turniketą, reiškia, atėjęs žmogus praėjęs apsaugos patikrą, turi pakišti bilietą šitoje vietoje, lazeriukas nuskanuoja bilietą, turniketas uždega žalią rodiklę užeiti ir žmogus užeina į vidų. Nuskanavus bilietus mes gaunam specialią programėlę visą informaciją, kiek yra lankytojų arenoje ir visą laiką galim žinoti, kiek iš viso užėjo žiūrovų į renginį. Kartais, jeigu reikalauja renginio specifika, mes naudojame tada metalo detektorius, pasitelkiame šunis, dar turime atskirus įėjimus patiem aktyviausiam fanam. Tai kaip šiuo atveju, pavyzdžiui, mes turime tas duris, kur naudosime žymiai detalesniai patikrai. Jeigu atidarytas būna 4 aukštas, tai mes iš vis atribojam fanus nuo paprastų žiūrovų ir leidžiam pro atskirą įėjimą. Kokie yra neleistini daiktai, tai visokių daiktų, kurie gali būti panaudoti kaip ginklai, veido kaukės, maistas, gėrimas taip pat yra draudžiami, kokie dujų balionėliai ir dar kažkas. Jeigu kažkoks tai yra nestandartinis atvejis arenoje, tai yra ar gaisras, ar kažkas, tai visi apsaugos darbuotojai yra apmokyti, žino erdvės, kur yra evakuaciniai išėjimai. Mes vasarom pastoviai rengiam evakuacinius mokymus, kad dar kartą paaiškinti, kaip turi vykti evakuacija, kur žmogų nukreipti, kur turi susirinkti žmonės lauke. Ir laiks nuo laiko ir šiais metais šią vasarą planuojam lygiai taip pat tos pačius mokymus, kad žinot, kaip elgtis ekstremaliuose situacijose. Tai mes dabar randamės apsaugos poste, iš principo, kur vyksta visų renginių pagrindinis valdymas. Reiškia, iš čia mes kontroliuojam apsaugą, kontroliuojam priešgaisrinės sistemas visas, apsauginę signalizaciją. Pro šitą įėjimą užeina jau visi dalyviai, tai yra, jeigu tai būtų krepšinio varžybos, tai krepšininkai, treneriai, jeigu tai kažkoks koncertas, tai visos žvaigždės būtent pro šitą įėjimą ateina į areną. Visi arenos aukštai priešgaisrinės ir kuom čia yra labai gera sistema, tom, kad kiekvieną mes priešgaisrinį daviklį matome šitame plane ir netgi renginių metu suveikus kažkokiai tai priešgaisrinė signalizacija mes matytume konkrečiai vietą ir koks daviklis suveikia. Ir pagal tai apsauga reaguoja, nueina patikrina priešgaisrinę, visą nueina vietą, pasižiūrė, ar nebūtų gaisro ir tada mes sprendžiam, ką daryti toliau. Taip, mes arenoje turime apie 126 kameras. Iš jų yra dalis valdomų kamerų, dalis stacionarių ir taip pat yra aukštos kokybės 4K kameros tam, kad jeigu, pavyzdžiui, būtų kažkoks tai teisės pažeidimas, kad mes galėtume identifikuoti tą asmenį. Taip pat yra kamerų su kaip ir dirbtiniu intelektu, kuriomis galėtume, kaip pavyzdys, jeigu kažkoks tai asmuo kažką tai padarytų neteisiško arenoj ir, pavyzdžiui, jis apsilankytų kitose varžybose, ta kamera pati ieško žmonių tarpe to žmogaus ir jį atpažįsta ir mums signalizuoja, kad jisai yra arenui. Ir mes galime tada net jeigu pilnai išparduotą areną surasti jį žiūrovų tarpe. Šiandien varžybose irgi lygiai taip pat turėsim vadinamas bodycamus, tai yra nešiojamos kameros ant krūtinės, kurios irgi jau realių laikų ar žymiai arčiau gali užfiksuoti
kažkokį tai neteisėtą žiūrovo veiksmą. Mes galime žiūrėti tiesiogiai iš karto pasijungę telefonus ir matyti realių laikų nuo apsaugos darbuotojo krūtinės patį vaizdą. Taip pat mes glaudžiai labai bendradarbiaujam su pareigūnais. Aš nuolatos dalyvauju susitikimuose su policijos renginių skyriaus valdžia, taip pat Europos policijos pareigūnais, policijos departamentų. Mes keičiamės patirtimis su jais, jie irgi daug ką pasako, kaip vyksta kitose arenose saugumo užtikrinimas ir labai duoda daug naudos tie susitikimai. Už 2 minučių atsidarom, tai pasižiūrėk, jeigu visi vietose, apsauga, bilietų skanuotojai ir tada už 2 minučių atsidaryk. Gerai, Arena, ačiū. Viskas suprantama, bus padaryta. Gerai, ačiū. Pagrindiniai turbūt juokingiausi dalykai, kas yra įvykę, tai yra būtent prie patikros. Mes esam turėję tokį atvejį, kai vyras atėjo su kaubojaus kepurė aukštą. Ir jeigu tai būtų Amerika, tai kaip ir normalu būtų, bet kadangi čia buvo Lietuvoje, mums kilo įtarimas ir mes paprašėm nuimti kepurę ir kepurės viršų ant galvos buvo prilipdytas alkoholio butelis. Esame tą radę. Taip pat per vienas krepšinio varžybas, aš nežinau kaip jie vadinasi, pripučiami šitie pagaliukai, tie, kurias daužo, reiškias, ir palaiko. Jie buvo pripildyti ne orų, bet kitokių skysčių, kuri irgi buvo tokia išmonė, reiškia, įsinešti gėrimus į areną. O šiaip, kas sudėtingiausia yra iš renginių, tai yra... Kas yra sudėtingiausia iš renginių, tai galbūt aš įvardinčiau 2, tai yra pirmas tai yra čempionatai, nes čempionatus tai nei aš nežinau apsaugos pozicijų, nei patys organizatoriai dažniausiai nelabai žino ir tai mes tos sprendimus atliekam net kelias dienas, kol išrūšiuojam, kur turi stovėti apsauga, ką jinai turi daryti. Tai ir gal dar užsienio visi atlikėjai, dėl to, kad yra buvę ne kartą, kai aš esu suplanavęs apie kokius 20 apsaugos darbuotojus, o atvykus užsienio žvaigždei, organizatoriai dar paprašo kokių 40, kai lieka valanda iki renginio. Tai esam ne kartą iš namų traukę ne vieną apsaugos darbuotoją, kad suktis kažkaip iš padėties. Jeigu, pavyzdžiui, rungtynių metu įvyksta kažkokie tai konfliktai, ar riaušės, ar dar kas nors neplanuoto, reiškia, mes turime savo susirašę planą ir tai pasitvirtinę su pareigūnais, ką tokiais atvejais daryti, iš kur ateina papildomos pajėgos, taip pat policijos pajėgos ir dažniausiai tai mes padarom turbūt per porą minučių ir jau prie tos vietos, kur kažkas tai įvyko, atsiranda daugiau apsaugos ir taip pat ateina policijos pareigūnai. Per ilgą laiką aš pasakyčiau, kad problemas visą laiką yra tos pačios, tai yra, aišku, alkoholis, kuris atriša sparnų žmonėm ir ar buvo prieš 10 metų, ar dabar lygiai tas pats, jeigu pagrindinis, aš sakyčiau, tas veiksnys yra alkoholis. Dabar nuo šito sezono mes esame įsirengę naujus atitvarus, ko nebuvo anksčiau. Iš principo jie reikalingi tam, kad žiūrovai negalėtų prieiti prie komandos laisvai ir būtų pakankamai platus praėjimas, reiškia, komandos žaidėjam ir žiūrovai neturėtų su jais jokio kontakto. Dabar mes naudojame tik tai trečdalį, kaip čia gaunasi, 3/4 turbūt arenos laisvai vaikščioti žmonėm, o šita yra zona Premium Lounge vadinamo klubo yra atskirta ir čia galima patekti tik tai pro šitos įėjimus, pro tribūnas.